patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Labą dieną, Tomai. Sveiki. Sveiki visi. Šiandien pas mus, kaip matote, studijoje Tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto profesorius Tomas Janeliūnas, kuris padės susivokti situaciją, kuri keičiasi labai greitai ir tuo pačiu metu vyksta lyg ir lėčiau negu visada. Aš pirmiausia apie savo įspūdį papasakosiu ir kodėl Tomą pasikviečiau šią laidą, nes atrodytų kartais, kad karas Ukrainoje nebevyksta. Jeigu įsiverstumėte portalus, užsienio portalus, pamatytumėte, kad ten yra Izraelis, Hezbollah, Gaza, JAV, artėjantys žinoma rinkimai. Ir toks tarsi klaidingas įspūdis, kad ten gal jau ir pabaiga, nes jeigu tai pasižiūrėtumėm, įsisėmės epizodas, pasižiūrėtumėm į įvykius, kada Ramšteinas suplanuotas, nukeltas dėl to, kad prasidėjo stichinės nelaimės Jungtinėse valstijose, pati Ukraina vis dažniau kalba apie kažkokią tai taikią konflikto išsprendimo galimybę, kad ir ką tai bereikštų. Partneriai, šiuo atveju konkrečiai Vokietija, sako, kad jį mano nebegalinti arba nebenorinti taip intensyviai remti, net iki 50% mažinanti ir finansinį, ir karinę paramą kitais metais. Ir vis dėlto, kasgi vyksta ir kaip atrodo iš anapus, nes Tomai, kaip supratau, lankėsi ilgą laiką, buvai mūsų geriausių draugų ir sąjungininkų teritorijoje, Jungtinėse valstijose, bet grįžai ne su pačiais geriausiais įspūdžiais apie demokratijos likimą apskritai arba demokratinių šalių gebėjimą suvokti tą ginčą, kuris vyksta, nu, kokį ginčą, iš esmės, egzistencinį konfliktą ir apskritai apie tai, kaip gali klostytis ne tik Ukrainos ateitis, bet ir visų kitų netoli Rusijos turinčių nelaimį gyventi tautų. Tai galbūt visų pirma apie tuos vat įvykius, kuriuos aš ką tik paminėjau, kaip tau pačiam atrodo Vokietijos visų pirma signalai, kurie sklinda gan intensyviai, bet nelabai džiuginančiai. Taip, Vokietija viena iš tų šalių, kur iš vienos pusės žvalgybininkai, žvalgybų tarnybų vadovai, kariškiai kalba apie būtinybė stiprinti gynybos pajėgas tiek Vokietijoje, tiek NATO šalyse. Būtinybė remti Ukrainą dar labiau, apie būtinybę atsispirti Rusijos įvairioms operacijoms net ir toje pačioje Vokietijoje. Kalba labai atvirai, kad šnipinėjimas Vokietijoje hybridinių kampanijų organizavimas yra tiek išplitęs, kad faktiškai žvalgybos tarnybos nesugeba susidoroti su tuo. Apskritai Vokietija buvo ilgą laiką tokia palanki valstybė šnipinėjimui, labai apribotos žvalgybų tarnybų funkcijos, apskritai politinis noras nuolat prislopinti žvalgybas, kad nekeltų kažkokių tai politinių skandalų, lėmė, kad Rusijos žvalgai iš tikrųjų šnipinėjo Vokietiją kiaurai išilgai. Įskaitant ir Bundestagą, įskaitant ir netgi tas pačias žvalgybos tarnybas. Taigi ten laikė vos ne kaip savo papildomą uždarą kiemą. Ir dabar apie tai jau kalba atvirai, jau ir pačių žvalgybų vadovai. Ir nepaisant visų tų kalbų, politikai, Vokietijos politikai nekeičia savo tokio, sakyčiau, ganėtinai atsainaus požiūrio į tai, kas vyksta. Netgi priešingai, va kaip ir minėjai, kalba apie tai, kad reikia mažinti finansavimą, resursų mažėja. Ir tokie pareiškimai iš tikrųjų prisideda prie mano pesimizmo. Aš išvažiavau į JAV prieš pusę metų, jau būdamas šiokiu tokiu pesimistu, matydamas tai, kaip lietai reaguoja vakarų politikai. Grįžau po pusmečio dar didesniu pesimistu. Iš tikrųjų, tą pesimizmą labiausiai sukėlė turbūt po pajautimas, pamatymas, kaip ekspertų pozicijos, kurios dažniausiai iš tikrųjų yra pakankamai racionalios, realios, besiremiančios analizė ir duomenimis net ir iš Ukrainos fronto. Kalbant apie tai, kaip ekspertai suvokia Rusijos grėsmės, tai iš tikrųjų suvokimo yra daug. Ir patys amerikiečiai, jų tyrimo institucijos tikrai turi daug ekspertizės leidžiančios pasakyti, kokios grėsmės kyla iš Rusijos. Bet tarp to ekspertinio žinojimo ir politinio proceso ir politinių sprendimų egzistuoja didžiulis plyšys. Ir tas plyšys didėja. Iš tikrųjų, nepriklausomai nuo to, ką kalba kariškiai, ekspertai,
toks įspūdis, kad politikai jų negirdi, girdi vis mažiau, sprendžia trumpalaikius kažkokius politinius uždavinius. Ir faktiškai nebėra politikų, kurie galvotų apie strateginius sprendimus. Bet tas mane labiausiai glumina, kelia didžiausią pesimizmą, nes toks įspūdis, kad politikams iš tikrųjų rūpi tik tais trumpiausio laikotarpio sprendimai, pasiruošimai rinkimams, įtikinėjimas savo rinkėjų, kurie dažniausiai užsienio politiką nesidomi. Ir nebėra, sakyčiau, aukščiausiuose sluoksniuose tų politikų, kurie galvotų apie strateginės pasiekmes. Ne tik šiemet, bet ir po metų, po trejų, po dešimties. Vienas naujesnių iš tokių vat, ekspertinės minties epizodų, nors jų yra keletas, tai Vokietijos federalinės žvalgybos vadovas Bruno Kaglas, kuris pasakė, kad Rusija gali būti pasirengusi užpulti NATO per 6 arba net 8 galbūt metus. Europos komisijos gynybos komisaras Andrius Kubilius irgi panašius terminus įvardė. Čia yra pesimistinės ar optimistinės prognozės? Sakyčiau, čia yra optimistinės prognozės. Ir šitos prognozės remiasi faktiškai pakankamai objektyviais skaičiavimais, kiek Rusijai reikės laiko atkurti savo pajėgas. Ir atitinkamai, kada tos pajėgos jau bus pasiekusios tokį lygį, jo galėtų mesti iššūkį kariniams NATO pajėgoms. Šitoje vietoje yra tokia prielaida gana optimistinė, jog politiškai NATO bet kada priims sprendimą reaguoti į Rusijos išpolius. Man didesnį nerimą kelia tai, tiksliau, kelia ne tai, per kiek laiko Rusija atsistatys ir kiek, laiko užtruks, kol karo mašina bus pasirengusi mesti iššūkį NATO. Aš manyčiau, jeigu būtų kalba tik apie karinių galių palyginimą, Rusija niekada nesiryštų mesti iššūkio NATO, nes NATO turi didžiulę, kad ir lėtą, bet visgi galingą karo mašiną. Tačiau didesnė problema yra tai, kad tą mašiną turi įjungti politikai. Politiniais sprendimais turi įsijungti visas NATO mechanizmas. Ir politikai nerodo jokio noro priimti ryštingų sprendimų. Ir čia pesimistinis, labiau niūrus scenarijus gali būti toks, kad Rusija rizikuotų išbandyti NATO politinį solidarumą, netgi nepasiekus savo maksimalių karinių pajėgumų. Tiksliau, konformistiškai bandydama išnaudoti kai kurias aplinkybės, kuriuose NATO politinė lyderystė būtų sušlubavusi, politikai būtų pasinėrę į kažkokias tai vidinės krizės ir atitinkamai Rusijoje būtų svarstama, kad čia yra kažkokia tai auksinė galimybė, nereikia laukti, kol NATO pasiruoš, nereikia laukti geresnių progų, mes turime kažkokią tarkim, jiems įsivaizduotina idealią progą ir kodėlgi neišbandžius. Dabar pastaruoju metu girdisi labai įvairių nuomonių. Apie šitą variantą mes dar pakalbėsime, bet vienas iš jų, atsiprašau, pastaruoju metu girdima įvairių nuomonių, viena iš jų yra, kad gal ir gerai šitas lėtas judėjimas, kada nieks nelaimi, nes Rusijos laukia ekonominis krachas, jinai praranda milžiniškus kiekius pinigų, dega jos vadinamosios augančios karinės ekonomikos visi procentai fronte, taip pat žmogiškai ištekliai nebegaliniai ir dalis žmonių aiškina, kad čia galbūt dėl to Šiaurės Korėjos kareiviai atsiras fronte, būtent dėl tų tokių iššūkių. Tačiau kita stebinčiųjų pusė sako, kad Ukrainos laukia griūtis, jeigu ir toliau viskas taip tęsis, nes jie turi lygiai tos pačius iššūkius. Ar tarp tų dviejų kardinaliai priešingų požiūrių yra vietos kokiam nors trečiam variantui, kuris nei tą, nei aną variantą mums pateiktų? Iš tikrųjų, ekonomikos sekinimas abiejose pusėse vyksta labai intensyviai. Bet skirtumas yra turbūt toks, kad Ukraina supranta vardan ko tai yra daroma ir jos ekonomika palaiko vakarai, bent jau finansiškai, labai stipriai. Tačiau karinė prasme jos resursai senka greičiau negu Rusijos. Rusijos ekonomika be abejo taip pat išgyveno negeriausius laikus, tačiau
ji sugebėjo persijungti ant tų karinės ekonomikos bėgių, kada iš inercijos gali važiuoti tol, kol vyksta karas. Ir faktiškai tai, kad Rusijos visuomenė sutinka maitinti karo mašiną, sutinka atsisakyti socialinės gerovės kažkokių vizijų, yra turbūt Rusijos stiprybė. Reikia pripažinti, kad Rusijos ekonomika nesubirėjo nei dėl sankcijų, nei dėl kažkokių kitų persiorientavimų, tarkim, pardavinėjant naftą Indijai ar Kinijai. Pajamos galbūt sumažėjo, bet užtenka to, kad būtų galima pūsti ekonomiką bent jau statistiškai per gynybos pramonės didžiulį finansavimą. Ir tą jie ketina daryti artimiausius metus. Biudžetai yra numatyti 2-3 metam į priekį, kur gynybos sektorius yra finansuojamas daugiau negu 6% nuo bendro vidaus produkto. To negali sau leisti jokia kita faktiškai vakarų demokratijos šalis. Ir tas gynybos nuolatinis užsivedimas, jis greičiausiai leis bent jau karinėmis priemonėmis Ukrainą lenkti. Ir ne tik Ukrainą, bet ir Ukrainos sąjungininkus, kurie tiekia paramą Ukrainai. Mano žiniom dabar Rusija gamina artilerijos sviedinių daugiau negu visa Europa paėmus kartu ir tai darys artimiausius kelis metus tokiais pat tempais. Kitaip tariant, net jeigu visa Europa tiektų artilerijos sviedinius Ukrainai tokiu pat tempu kaip dabar, ji nespės vytis Rusijos galimybių, įskaitant ir tai, kad Rusija gauna tos pačius sviedinius ir iš Šiaurės Korejos, gauna dronus iš Irano, ketina statyti tų pačių dronų gamyklas pačioje Rusijoje. Jis stato, investuoja į naujas gamyklas. Ir tai yra investicijos ne keliems mėnesiams, bet keliems metams. O ko vertos tada projekcijos teigiančios mums, kad štai Saudo Arabija ir OPEC plus organizacija spjovė į tą dirbtinį žemo išgavimo lygio palaikymą ir dabar vat, jie jau pradeda išgauti tiek, kiek jie norėtų išgauti, atsimdami rinką ir Rusijai bus šakės dėl to, kad Brent naftą išgauti dykumuose yra daug lengviau, jinai savikainai jos pigesnė ir pasiekmė bus ta, kad kris barelio kaina iki $50, o štai Rusijos karinis biudžetas suplanavęs po $70. Ir reiškia, prie 50 jau jie nieko nebegali padaryti, bent jau aš esu girdėjęs nei vieną tokį ekspertą, taip sakant. Ir, na, kai nori girdėti gerų naujienų, pasiklausai tokį ir gal, na, štai dar porą mėnesių ir Rusija bankrutuos, nes infliacija neva tenai jau 14% ir centrinis bankas jos negali suvaldyti. Ar gali ekonominis šitas vat, epizodas apskritai lemti, ką nors noro kariautis nesumažins, bet galimybės galbūt atims? Naftos kaina iš tikrųjų yra labai svarbus rodiklis ir aš esu iš tų, kurie sako, kad geriausia sankcija prieš Rusiją yra būtent žemos naftos kainos. Ir jeigu pavyktų tiek amerikiečiams, tiek, sakykime, Saudo Arabijai ar kitoms naftą išgaunančioms valstybėms iš tikrųjų numušti naftos kainas pakankamai žemai, tai suveiktų žymiai geriau negu bet kokios sankcijos, nes kaip ten bebūtų, didžiausios pajamos Rusijai vis dar eina iš naftos pardavimo. Klausimas tai, kam jie parduoda tą naftą. Kiek reikėtų ilgai tokio žemo naftos kaino laikotarpio, sunku pasakyti. Čia jau turbūt reikėtų skaičiuoti iš tikrųjų tas pajamas, kurios ateina į Rusijos biudžetą. Bėda yra galbūt ta, kad vien, na sakykime, naftos kainų lygis arba iš užsienio prekybos gaunamų pajamų, tas rodiklis turbūt nesužlugdytų Rusijos ekonomikos, kol, pavyzdžiui, jį gali rubliais mokėti savo samdiniams, kontraktininkams, tol jį gali rublius spausintis kiek nori. Iš tikrųjų, tas valiutų kursas, kuris keičiasi galbūt nepalankiai Rusijos naudai, jis irgi gali būti koks nori, jeigu jie orientuojasi į vidaus ekonomikos vartojimą ir mažina tą tarptautinės prekybos poveikį. Tai infliacija tai bus didelė, kuo bus didesnė infliacija, tuo daugiau spausinsis rublių. Mažės importuojamų prekių dalis, didės vidaus tos galbūt nekokybiškos prekės substitutų ir visuomenė burnodama, kad vėl neturi kažkokių tai didesnių pasirinkimų iš užsienio, visgi nebus matyt priversta imtis radikalių priemonių, nes rubliais įgaus
vis tiek pakankama tą pajamų kažkokią tai dalį. Tai čia sunku pasakyti, kas kada nulems, bet manyčiau, kad tai nėra tik tais kelių mėnesių klausimas. Rusija greičiausiai ekonomiškai tų struktūrinių problemų naštą pajus po kelių metų, kai tikrai jau išseks tie vidiniai resursai ir prieis ribą, kur nebebus įmanoma pakeisti daugiau didesnės dalies importuojamų kažkokių tai dalykų, ypatingai technologijų. Ir čia teks susidurti su kažkokiais jau rimtais iššūkiais. Bet artimiausias, matyt, porą metų jį vis dar galės balansuoti. Ukrainos prezidentas Zelenskis pristatė ir partneriams, ir parlamentui taikos planą, nors kai kas jį vadina gal susitaikymo planu. Rusija, aišku, reagavo tipiškai sau, sakydama, kad reikėtų išsiblaivyti, bet visgi ar tai nėra vienas iš tų daugėjančių ženklų, kad linkstama link tokio atokvėpio, suprantant, kad jis niekur neveda, bet tos 20%, kurios Rusija sugebėjo atplėšti nuo Ukrainos teritorijos, ko gero gali būti ta vieta, ties kuria bus nubrėžtas kažkoksai laikinas toksai brūkšnys ir abipusės vaizduos, kad jos dabar čia kurį laiką nebekariauja. Zelenskio taikos planas iš tikrųjų yra matyt bandymas įnešti daugiau dinamikos į procesą visų pirma iš vakarų pusės. Neveltui pirmas punktas yra narystė NATO, kaip vėl paraginimas grįžti prie šito klausimo. Iš dalies kaip tik dėl to ir vakaruose jis buvo sutiktas taip labai tyliai, gana skeptiškai. Zelenskio vizitas Jungtinės Amerikos valstijose čia prieš kelias savaitės faktiškai buvo nevykęs, iš tikrųjų nepasiekė to, ko tikėjosi, nors paskutinę akimirką pavyko jam susitikti su Donaldu Trumpu, kas irgi kabojo ant plauko, nebuvo aišku, ar jiems pavyks susitikti. Pavyko tas susitikimas, bet iš komentarų po jo buvo matyti, kad Donaldo Trumpo kažkaip įtikinti nėra matyti galimybių šiuo metu ir tas planas, kurį pateikė matyti prezidentui Joe Bidenui ir konkurentui Donaldui Trumpui, na, matyti neįtikino nei vienos, nei kitos pusės. Bet tai yra bandymas šiek tiek įnešti daugiau dinamikos ir parodyti visų pirma, kad yra vardanko ginti Ukrainą toliau. Aš taip išskaitau šitą planą, nes eina kalba iš tikrųjų ne tik apie tai, kad reikia išplėsti, tarkim, tų Ukrainai tiekiamų ginklų diapazoną, kad leisti atakuoti Rusijoje esančius objektus, bet ir kalba apie tai, ką Ukraina gali duoti mainais. Tai yra, gali duoti mainais geresnį konkurencingumą vakarams tiekdama rytuosius metalus, dėl ko, pavyzdžiui, amerikiečiai dabar labai pergyvena, kaip jiems reikės konkuruoti su Kinija, kurioje yra daugybė tų tauriųjų metalų reikalingų naujoms technologijoms ir vakarai yra priklausomi nuo importo iš Kinijos. Ukraina sako, mes turim beveik viską tą patį. Mes esame tie, kurie galėtų jūsų konkurenciją su Kinija pakelti visai kitą lygį. Mes esame tie, kuriuos verta ginti, nes mes galime prisidėti prie vakarų ilgą laikį dominavimo prieš tą pačią Rusiją ir Kiniją. Ukrainiečiai sako, mes turime kariuomenę, kuri galėtų pakeisti, pavyzdžiui, amerikiečius. Jeigu amerikiečiams, kad ir tam pačiam Donaldui Trumpui, yra noras atitraukti JAV karius iš Vokietijos, iš Europos šalių, perkelti juos arčiau Ramiojo vandenyno, arčiau Kinijos, gerai, mes galime pasiūlyti kažką mainais. Mes turime didžiulę kariuomenę, kuri sustabdžius karą su Rusija galės užtikrinti Rusijos konvencinį atgrasymą ir faktiškai pakeisti amerikiečių karius tose europiečių bazėse. Tai jis bando parodyti, vardan ko reikėtų ginti Ukrainą toliau, ir kai kurie tie argumentai yra visai racionalūs, bet kita vertus tai, ko jis prašo, yra tas pats, ko jis prašė jau pastarosius metus, ir vakarai nenori toliau eiti, sakykime, su ištiesta ranka sutikdami su tais prašymais. Ir vėlgi tiek Vokietijos kancleris, tiek Bideno administracija kol kas yra nelinkę duoti jokių naujų pažadų. Ir tai rodo, kad Zelenskio planas neįtikina vakariečių. Ar gali čia būti tas niuansas, kad jas turi daugiau aišku informacijos už visus svarstančius, aptarinėjančius įvykius ir jie mato, kad jeigu
Ukrainai bus duota tai, ko jinai nori, netgi sutikdami dėl to, kad jie turi iškasenų ir turi kariuomenį, ir dabar tie vienas po kito esantis vizitai į Kijevą ir Lvivą ir kitas vietas, kur galimai būtų statomos naujos gamyklos, kariniai pajėgumai didinami, kitaip sakant, darytų savarankišką. Visa tai darosi pernelyg realu ir grėsminga, kad Rusija pralaimės. Ir, o kas, jeigu vakarams atrodo šitas scenarius labai blogas, ne tik dėl to, kad atsiras kokios nors penkios kunigaikštystės su branduoliniu ginklu, bet ir tolimieji rytai, kurie ir šiaip tokie yra pusiau pakybę, tampa su visomis iškasėmis Kinijos, reiškia, nu, kasyklomis ir tada na, pralaimima daug daugiau, negu tiesiog turima kažkokią vargstančią rytų Europos šalį, kurios gaila, bet ką padarysi didžiajam žaidime. Aš manau, kad vakaruose apskritai neina kalba apie Rusijos pralaimėjimą iki tokio scenarijos. Tai yra absoliučiai ne tas variantas, kurį kažkaip rimčiau galėtų aptarinėti, bet net neina kalba apie tokį Rusijos pralaimėjimą, kuris, na, tarkim, ją sustabdytų, kad ir dabartinėse sienose. Vat tame yra turbūt didesnė bėda, kad Rusijos pralaimėjimas, nu, pavyzdžiui, atsikovojant Ukrainai dabartinės užimtas teritorijas, irgi laikomas kaip, na, faktiškai sunkiai įmanomas scenarius, nes ką tai reikšto? Vakarai įsivaizduoja, kad tai reikšto, jog Rusija, jausdama savo konvencinių pajėgų pralaimėjimą, be mažnai išvengiamai naudotų branduolinį ginklą. Va šita branduolinio ginklo eskalacijos baimė yra pati jautriausia vieta, į kurią nuolat Putinas smūgiuoja savo visokiais perspėjimais, kad jis turi tą ginklą, kad jis gali jį naudoti pirmasis ir kad gali tą naudoti net ir na, kažkokioms neapibrieštoms sąlygoms įvykus. Kiekvieną kartą, kai tik yra kažkokia tai proga paminėti branduolinio ginklo eskalaciją, vakarai atsitraukia, susigūšta ir prisimena, kad kaip mes galėtume nugalėti Rusiją, jiegi turi branduolinį ginklą. Ir tai mane iš tikrųjų irgi stebina iki šiol, tas, beje, Amerikoje irgi pajutau labai, labai aiškiai. Tuo tiki net ir didelė dalis ekspertų, kad Rusijos neįmanoma nugalėti, nes jie turi branduolinį ginklą. Ir kuomet aš klausiu jų, tai nejaugis iš tikrųjų manot, kad ta branduolinė eskalacija yra tokios didelės rizikos. Na, rizika gali būti įvairi, bet negalime to atmesti, nes jie turi tą branduolinį ginklą ir jie galėtų jį naudoti. Tai va tas įsitikinimas, kad branduolinio gazdinimas branduoliniu ginklu yra ne šiaip savo psichologinis spaudimas, bet ir reali galimybė jį panaudoti, vakaruose yra kažkur labai giliai įstrigusi. Galbūt dar nuo pat šaltojo karo laikų kažkur tai grįžta tos baimės. Ir vien tai labai dažnai užbaigia diskusijas, kokia galėtų būti Ukrainos pergalė arba kur Rusija galėtų pralaimėti. Bet jeigu mes priimam šitą teiginį ir jie mato, na, tai, ką nori Putinas jiems parodyti, kad tai yra pamišėlis, kurio nieks negali suvaldyti ir negali lysti galvais, viskam pasirengęs, tai tada jie turi priimti ir tolimesnius scenarius ir tada nusibrėž savo jau kažkokią tai liniją, kiek tam pamišėliui galima atidavinėti, nes jisai gali su tą pačią savo įsivaizduojimą arba tikrą atominę bombą nu vieną po kitos susirankėti žemės, kurias jie prarado, kaip pasakė didžiausia geopolitinė 20 amžiaus tragedija, ar ne? Ir iš to kyla visos tos mūsų egzistencinės baimės, ar ne? Ir čia beje irgi yra vienas iš tų paaiškinimų, kodėl vakarų lyderiai taip lengvai ar atsainiai leistų Putinui atsiimti tas žemės, sakykime, postsovietinės teritorijas. Čia matyti yra kultūrinis dalykas. Su vienu irgi gana išmintingu ekspertu kalbėdamas, jis bandžiau tą klausimą atsakyti ir jis labai tiesmukai man sako, kaip manai, kodėl vokiečiai ir prancūzai taip lengvai leidžia arba leistų Rusijai perimti, tarkim, Ukrainos kontrolę. Ir jo atsakymas yra, tai yra kultūrinės ribos, kur ukrainiečiai vis dar yra kažkur tai šalia Europos. Ne Europoje, bet šalia Europos. Ir todėl tai galbūt giliai pasąmonė yra įsitvirtinę, kad tai ne mes. Tai ne prancūzai, tai ne vokiečiai, tai ne britai, tai ne italai. O tai mes? Taip, tai yra va, būtent tie šalia Europos esame. Kur mes esame, mes tiesą sakant irgi esame labai ant ribos.
nors mes esame NATO nariai, mes esame Europos Sąjungos nariai, bet kultūriškai ir ta tokia giliaja civilizacijų prasme, mes visą laiką buvome kažkur ant ribos, kažkur pakrašty. Tai va čia irgi yra tokia, matyt, iš dalies tam tikras paaiškinimas, kodėl leidžiama šantažuoti branduoliniu ginklu, kol tai nėra kėsinamasi tiesiogiai į tą vakarų Europos esmę. Kur vakariečiams ta vakarų Europa baigėsi? Nu, ta baigėsi faktiškai ties Vokietija, ties Vokietijos Lenkijos sienomis. Visa kita yra rytų europiečiai, kurie per amžius būdavo tokie arba pardavinėjami vieną kitą pusę, arba paliekami rusų globai. Ir šitas civilizacinės skirtis turbūt yra tiek giliai įsišaknyjusi, kad mums sunku net ir per porą dešimtmečių ją ištrinti. Mes darome viską, įskaitant ir nuolatinius raginimus, pavyzdžiui, žiniasklaidai, vakarų žiniasklaidai, neminėti mūsų kaip postsovietinių šalių. Vis prasiskverbia kažkur ten, postsovietik, Lifeinė ar dar kažkas tokio. Mes periodiškai raginam tą sakyti, kad baikit šituos kiksmažodžius, mes esame normali šalis, mes buvome okupuoti, bet niekada nebuvome kažkokia sovietinė šalis. Ir tą ištrinti reikia ir iš tikrųjų daug laiko. O čia tas ir atsiranda momentas, kada mes žiūrime į tą savo gyvenimą kaip, nu, vėlgi, Fukujamos nelemtai sakiniais ir sakom, nu, kad čia kaip ir pasibaigė, laimėjo 90-ųjų pradžioje gerieji žmonės iš vakarų, o Rusija mato tai visiškai kitaip. Ir jeigu jiem pavyksta primesti šitą matymą, tada mes pralaimim net nepradėję kovos, dėl to, kad mums atrodė, kad čia baigėsi ir laimingai visi po to gyveno, o jiems čia buvo tiesiog trumpas laikas, kada visi čia išsilakstė ir jie dabar juos turi susirankėti, skaitant turbūt ir tas Rusijos gubernijos dalis, kurios čia prie Baltijos jūros yra. Ir jeigu jie, nu, su Trumpu ar kas ten beteitų taip kalbėsis, tai tada turbūt, bet ar tada tose pokalbėse nebuvo noro pasakyti, palaukite, tai, o kaip tada jūs įsivaizduojat gyvenimą išdavus antras iki visas tas tautas, dėl to, kad kažkas pasakė, tu aš jūs čia nušluosiu. Kada jūs pradėsite kariauti, gal niekada nepradėsite kariauti? Tam ir bėda. Ekspertai, aišku, supranta, kad Rusiją reikia stabdyti čia, dabar ir toje pačioje Ukrainoje, nes kitaip bus labai blogai pačiai vakarų Europoje ir netgi JAV. Tai bus labai aišku ženklas Kinijai, kad vakarai yra silpni. Tai bus, aišku, ženklas ir Putinui, kad jis gali manipuliuoti tais pačiais vakarų europiečiais, kiek nori, ir gali juos šantažuoti, spausti. Ekspertai tą supranta, jie kalba, iš tikrųjų, jie rašo daug. Politikai to negirdi, nes jiems tai atrodo kažkokia tolima realybė, o rinkimus reikia laimėti šiemet. Ir va, dėl to ir tas atotrukis toks yra, kad vieni kalba apie strateginius uždainius, kiti sprendžia tuos taktinius dabartinius politinius klausimus. Ir supratimas galbūt yra, bet jis yra kažkur tai, nu, pasąmoniai. Nu, galbūt kažkaip mes tą prastesnį laikotarpį išgyvensime arba pažiūrėsime, kas bus kitais metais ar dar kitais. Man dabar reikia va, šiandien išspręsti savo rinkimo apygardos arba šalies rinkiminius klausimus ir tada jau pasižiūrėsim, kaip mes ten jūs. O čia nėra dar momento, kad šis karo etapas tampa ano karo etapo pasikartojimu, kai pradeda rūpėti tik tokiems žmonėms kaip Jonas Ohmanas ir kai kuriems pavieniams rėmėjams, kad nu, ten tikrai vis šaudo, tai prekybos centrą pataikė, tai vėl ten keletą žmonių užmušė, tai daugiau užmušė. Nu, jau nebedirgina, ar ne? Jau jie kažkaip įprato, kad čia rutina, vos ne, nu, ten tas karas, kai kur Afrikoje vyksta ir po keliasdešimt metų, tai toks maždaug. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.